Tu pucine raudonasai, pucinele raudonasai, kuo pavirtai inšala, kuo pavirtai inšalali. Inšalali nešťastlivú, o aš jaunas vedala. Einu keliu dainuodamas, einu keliu dainuodamas. Dėlos laimės ieškoda. Atsišaukė mandalali, atsišaukė mandalali, anoj pusėj kraštima. Vaitalala, šen kraštalin, eik dalala, šen kraštalin. Jau aš tavi sinilauk, jau aš tavi sinilaukiu. Jau aš tavi seniai laukiu, iš vargelio neišsitrauk.